Sveiki mano brangieji, šiandieną susirinkom apžvelgti jūsų kovo mėnesį, bet prieš pradedant analizuoti jūsų taro prognozę, norėčiau pristatyti du svarbius astrologinius įvykius kovo mėnesio. Ir pirmasis jų yra retrogradinė Venera. Ką reiškia retrogradinė Venera? Kad jinai keliauja atgal, o kai planetos keliauja atgal, mes negalime daryti jokių naujų darbų, eiti kažkur tais į priekį, žengti pirmus žingsnius, nes tiesiog jaučiame tam tikrą pasipriešinimą iš aplinkos. Tai retrogradinė Venera pas mus bus nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Venera pas mus susijusi su grožiu, asmeniniais santykiais, meile, pinigais ir tokiamis veiklomis, kuriomis mes mėgaujamės. Tai ką svarbu žinoti? Jokių būdų nesigulame po skalpeliu, nesidarome jokių grožio injekcijų, neeksperimentuojame su savo išvaizda. Moterim labai dažnai retrogradinės Veneros metu atkeliauja idėja, kad gal nusikirpsiu plaukus labai trumpai, galbūt kardinaliai pakeisiu plaukų spalvą. Bet kai Venera pradės eiti tiesiogiai balandžio mėnesį, dažniausiai moteris pasigaili to savo sprendimo, kadangi mūsų skonis pasikeičia būtent tada, kai Venera pradeda keliauti atgal. Mums atrodo, kad nuo šiol aš keičiu savo garderobą, keičiu savo plaukų spalvą, ilgį, makiažą, o galiausiai po to mėnesio pusantro atkeliauja nušvitimas, kad man niekas nepatinka, nei tie nauji drabužiai, nei plaukų spalva, nei plaukų ilgis, nei dar kažkokie kitokie pokyčiai. Jeigu sutiksite kažkokią tai naują simpatiją, tai kai Venera pradės eiti tiesiogiai, jūs tiesiog tą žmogų galite pamatyti kitokiu negu būtent tuo retrogradinės Veneros periodu. Retrogradinė Venera yra nepalanki santuokai, būtent tam parašui santuokos, taip. Jūs galite švęsti, organizuoti šventę artimiesiems, bet būtent viskas, kas susiję su kontraktais, su parašais, išlaukite bent jau tada balandžio vidurio, taip. Ir sakome ne visiems dideliems, brangiems pirkiniams. O kita planeta, kuri bus retrogradinė, tai kas žiūrėjot savo metinės prognozes, jūs visą tai jau girdėjote. Tai pas mus nuo kovo 15 iki balandžio 7 bus taipogi ir retrogradinis Merkurijus. Tik su Merkurijum yra tokia problema, kad jisai turi savo tokį šešėlinį veikimą, tai yra 2 savaitės iki retrogradinio periodo ir dar 2 savaitės po retrogradinio periodo. Jūs jausite tokią sumaištį, balaganą savo gyvenime, kadangi Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, tai jūs jį jausite ne nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet jūs galite jį pradėti jausti jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tai viskas, kas susijęs su komunikacija, su brangiais prietaisais, įrangom, reikalai į priekį nepajudės iki balandžio galo. Problema dar, kad Venera ir Merkurijus bus retrogradiniai tuo pačiu metu. Taip, vieną momentą jie susilies, susikirs jų datos, tai tuo metu jokių būdų neperkam jokių baldų, brangios namų įrangos. Retrogradinis Merkurijus gali sustabdyti tam tikrus procesus, tai pavyzdžiui, jūs tikėjotės, kad jūsų baldai atkeliaus po poros savaičių, bet ateina kažkokie tai strigdžiai ir jums reikia laukti, pavyzdžiui, dar mėnesį laiko. Tai sakykime, retrogradinis Merkurijus dar būtų nieko tokio, bet problema, kad dar šalia yra ir retrogradinė Venera, tai reiškia, jūs įsirinkat baldą. O gegužės mėnesį jūs suprantat, kad ne to skonio baldus jūs išsirinkote ir jums jie visiškai nepatinka, o pinigų iššvaistėte labai daug. Tai kovas ir balandis bus tokie mėnesiai, kai gali visiškai keistis jūsų skonis, labai sunki komunikacija su aplinkiniais. Šie 2 mėnesiai yra nepalankus jokioms operacijoms, tiek sveikatos, tiek grožio. Jeigu tai yra gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, gulamės po skalpeliu, bet kitais atvejais geriau yra operacijas atidėti.
kadangi žmonių dėmesys suprastėja. Tai yra ir gydytojų dėmesys, ir nesusikalbėjimas operacijos metu, išsiblaškymas didžiulis. Kiek aplinkiniai žmonės yra turėję operacijų per retrogradinį Merkurijų ir tuomet, kai Merkurijus ėjo tiesiogiai, tai net ir ta pati operacija pas tą patį gydytoją, bet sakykime, kairė kūno pusė ir dešinė, taip, tai visada, kai buvo atliekama per retrogradinį Merkurijų, gijimas buvo sunkesnis, siūlės ne tokios tvarkingos, kažkokie nesusikalbėjimai su chirurgais. Balaganas ligoninėse, netikėtai reikia ilgiau laukti, pamirštamos kažkokios tai svarbios paciento detalės. Tai kiek įmanoma vengiam operacijų, grožio injekcijų, lazerių. Na, o kalbant apie retrogradinį Merkurijų atskirai, tai viskas, kas susijęs su komunikacija, sutartis pas mus irgi yra komunikacija. Reiškia labai blogas laikas pasirašyti bet kokias sutartis. Ar tai yra paskolos sutartis, ar tai yra naujo darbo sutartis, parašas santuokos metu. Tuoktis per retrogradinį Merkurijų galima, negalima tuoktis per retrogradinę Venerą. Bet vis dėlto, jeigu jūsų vestuvės bus retrogradinio Merkurijaus metu, tai nesitikėkite, kad viskas eis pagal planą. Tiesiog šventės organizavimas ir vestuvių diena iš jūsų gali pareikalauti labai didelės kantrybės. Taip pat retrogradinio Merkurijaus metu genda visa išmanioji technika, dažnai netikėtai galime ką nors sulaužyti, tiesiog neapskaičiavę savo jėgos. Arba, pavyzdžiui, neatidžiai bėgame, lekiame, kažkur tai netaip pasisukame, kažkur tai kažką trinktelime ir žiūrime, kad, pavyzdžiui, jau televizorius yra įskilęs. Taip, tai visokių tokių žioplų klaidų galime padaryti, iš vis kas liečia, pavyzdžiui, kavą ir kompiuterį, mobilųjį telefoną. Tuos 2 mėnesius nelaikome kavos ar kitų skysčių šalia elektroninės įrangos, kadangi dažnu atveju žmonės tiesiog žioplai išpila tą skystį ant savo tos įrangos ir ji nustoja veikti. Jeigu rašote savo baigiamuosius darbus, būtinai pasirūpinkite, išsisaugokite paskutinės savo darbų versijas kažkokiose tai saugyklose ir ne vienoje vietoje, nes vėlgi, kaip ir sakiau, kompiuteriai taipogi netikėtai gali išsijungti ir gali dingti jūsų visi parašyti darbai. Tai kad nereikėtų rašyti 50 puslapių iš naujo, iškart pasirūpinkite atsarginėmis kopijomis. Atidžiau vairuokite, lėčiau vairuokite. Kadangi aplink jūs pastebėsite, kad žmonės, kažkaip tai žiopliau vairuoja, rizikingiau vairuoja ir apskritai retrogradinio Merkurijaus periodu visada padidėja avarijų skaičius kelyje ir būna daugiau tokių avarijų rimtesnių, sakykime, kur sustabdo visą eismą, kai net keletą automobilių atsitrenkia viena į kitą. Jeigu turite augintinių, jiems operacijas irgi būtų geriau perkelti. Jei reikia kažką tai skubiai daryti, būtinai atidžiau tikrinkite, kas operuos, kokia kvalifikacija, ar nėra apie tą veterinarą blogų kažkokių tais nusiskundimų, ar tikrai patikimą kliniką nuėjote. 15 kartų pakartokite, ko reikia, nes labai dažnai žmonės nesusikalba, kažką pamiršta. O ypatingai, kai gyvūnėliai negali kalbėti, tai kartokite ir kartokite veterinarams, ko jums reikia. Jeigu kažkokios komplikacijos gyvūnėliams, keliaukite į kitą kliniką ir dar į kitą kliniką. Nepasikliaukite tų pačių veterinarų komentarais. Nešvaistykite brangaus laiko, kad ta nesėkminga komunikacija nepasibaigtų savo augintinio netekimu. Nieko brangaus pirkti negalima. Ypatingai būsto, jums atrodys, kad sėkmingai būstą nusipirkot, o po tų poros mėnesių jūs galite sužinoti kažkokių tais paslapčių, ko laiku nesužiūrėjote iki pirkimo ir dabar jau teks daug investuoti, kad sutvarkyti, pavyzdžiui, tą bėdą būste, kurią radote. Tai kas susiję su asmeniniais santykiais, santuoka, grožiu, tai stabdome save nuo kovo 2 iki balandžio 13 dienos. Kas susiję su
kontraktais, operacijomis, brangiais pirkiniais ar kažkokiamis tai svarbiomis dėrybomis, tai būtinai stabdome save nuo kovo 15 iki balandžio 7, bet dar geriau būtų, jeigu sustabdytume save nuo kovo 1 iki balandžio 21. Bet kadangi suprantu, kad tai yra labai didžiulis laikotarpis, taip žmonėms 2 mėnesiai realiai iškrenta iš gyvenimo, tai bent jau pasistengkite, kad kažkokie tais kontraktai nebūtų pasirašyti kovo 15 balandžio 7 dienos periode. Jeigu nueisite į darbą retrogradinio Merkurijaus laikotarpiu, tai greičiausiai tam darbe nepasiliksite taip ilgai arba nuo jūsų bus nuslėpta kažkokia tai informacija ir jūs, kai pradėsite dirbti, suprasite, kad jūs netenkina kažkokie tai specifiniai atlyginimo skaičiavimai ar kažkokie tais papildomi valandų išdirbimai, o galbūt toksiškas kolektyvas ar toksiškas bosas. Kas liečia valstybinės institucijas, popierių tvarkymą, retrogradinis Merkurijus labai stabdo visus tuos reikalus ir yra labai sunku viską susitvarkyti. Tai net jeigu ir tvarkysitės tos reikalus, galite pastebėti, kad pradeda viskas eiti per sviestą tik balandžio gale, gegužės pradžioje. Jeigu keliausite retrogradinio Merkurijaus periodu, labai atidžiai viską žiūrėkite, nepavėluokite į skrydžius, 5 kartus pasižiūrėkite, ar pasiėmėte pasą, bilietą, protingai susidėliokite daiktus į rankinį bagažą, nes registruotas bagažas netikėtai gali pasimesti kelyje. Tai kad jums tas pamestas bagažas nesugadintų kelionės, tai tiesiog patariu protingiau susipakuoti reikalingiausius daiktus į rankinį bagažą. Išskirtinai pažymėkite savo lagaminą, kad nesumaišytumėt su kažkieno kito. Visą laiką akylai stebėkite savo krepšius. Net jeigu ir mažas oro uostas, atkeliaukite 3 valandas iki skrydžio, nes gali būti kažkokie tais netikėti būtent elektronikos sutrikimai, kurie gali visą tą užsiregistravimo procesą sulėtinti. Ir iškart pasiruoškite papildomą biudžetą kažkokiem tais neplanuotiems įvykiams, nes gali būti, pavyzdžiui, kad iš vis atšaukia jūsų skrydį ar daug valandų jisai bus atidėtas. Dėl to galite pavėluoti į dar kitą skrydį, jums reikės kažkur tais pernakvoti, jums reikės papildomai maisto nusipirkti. Galbūt jums netgi teks papildomai drabužių nusipirkti, jeigu jūsų bagažas pasimetė taip. Galbūt atvyksite į viešbutį, jums sakys, jūs pavėlavote, mes rezervaciją atšaukėme, jums reikės pirktis nakvynę kažkur tais kitur, tai vėlgi papildomos išlaidos. Tai įmanoma keliauti retrogradinio Merkurijaus periodu, bet reikia būti viskam šitam pasiruošus, tuomet niekas nesugadins jūsų kelionės. Tai greičiausiai tiek iš manęs būtų apie astrologinę pusę. Jeigu kils klausimų, drąsiai rašykite komentaruose, visiems atsakysiu. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo saulės ženklą, mėnulio ženklą bei ascendentą. Daugiau informacijos aprašyme po šio vaizdo įrašo. Ir noriu priminti, kad nuo šių metų kanale galite rasti kiekvieno mėnesio pilnaties ir jaunaties papildomas prognozes. Tai kas dar negirdėjote ir nežiūrėjote, kviečiu pasiklausyti ir jas. O dabar keliaukime į tarologinę prognozę. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams kovo 1 savaitę. Vienas patarimas ožiaragiams apie jų kovo mėnesį. Bei viena žinutė ožiaragiams apie jų kovo mėnesį. Ožiaragiai, toks jausmas, kad kovo mėnesis pas jūs bus orientuotas į asmeninius santykius, daug tokių porų meilės kortų. Pirmąją savaitę jums iškrenta taurių trejetas, taurių šešetas,
Taurių trejetas yra didesnė grupė žmonių nei 3 ir dažniausiai jie kažką tai švenčia ar maloniai šnekučiuojasi. Taurių šešetas rodo nostalgiją, žmonės iš praeities, darymą dalykų, kuriuos darėte kažkada, arba porą, kuri yra, partneris partneriui labai atsidavę ir jie labai rūpinasi vienas kitu ir gali būti, kad pirmąją savaitę jūs būtent švęsite kažkokius tai poros sąjungos naujus laiptelius, tai palpėjimo aukščiau santykiuose, kažkokios tai poros šventės gali būti, o galbūt jūs susimatysite su draugais iš jaunystės, vaikystės, galbūt turėsite klasiokų, grupiokų susibūrimą ir prie to paties jums dar iškrito kardų dama moteris oro ženklo, tai gali būti dvyniai, svarstyklės arba vandenis, tai jinai kažkaip bus į tai įsivėlusi, galbūt iš jos sužinosite naujieną apie šį susitikimą, galbūt jinai bus ta moteris, kuri jūs pakvies. Jinai gali dirbti komunikacijos sferoje arba dirbti su metalu. Tai yra pavyzdžiui chirurgija, kirpėja, virtuvės šefė. O komunikacija tai teisininkai, vertėjai, žurnalistai, net ir programuotoja taipogi gali būti. Bet dažnai šita moteris turi aštrų protą ir aštrų liežuvį. Jinai gali pasakyti kažką tais nepagalvojusi, tai galbūt netgi gausite kažkokių tai skandžių pasakymų, bet greičiausiai tai tiesiog šita moteris kažkaip bus įsivėlusi į tą šventimą, susibūrimą, arba jinai bus iš praeities, taip, kurią jūs vėl sutiksite. Per retrogradinį Merkurijų mes dažnai sutinkame žmonės iš praeities. Tuomet antrąją savaitę toks jausmas, kad nusimato poros kelionė arba vienas partneris vyks susitikti, susimatyti su kitu partneriu, kadangi jums iškrenta įsimylėlių korta, didysis arkanas, taip, 2 žmonių santykio korta. Ir šalia mes turime kardų šešetą, kuris atvaizduoja kažkur tai plaukiantį žmogų, tai yra kelionių korta. Arba kai mes paliekame savo antrąją pusę. Kažkodėl galbūt jums reikia palikti tą savo partnerį ir nebūtinai dėl skyrybų, bet tiesiog galbūt kažkokios tai gyvenimo aplinkybės susiklostė taip, kad kurį laiką turite pabūti atskirai vienas nuo kito ir šalia iškrenta taurių karalius, vandens stichijos vyrukas, tai gali būti skorpionas, vėžys arba žuvis. Tai jeigu esate moteris, gali būti, kad antroji jūsų pusė bus vandens ženklo vyras, arba tai tiesiog yra jūsų partneris, kadangi taurių karaliai, jie yra jausmingi, jie būtent susiję su jausmais, emocijom. Jeigu esate vyrukas, jūs netgi tiesiog elementariai galite pamesti galvą dėl antrosios pusės, tą antrąją savaitę. Ir tiesiog turėti stipresnės emocijas, kurios dažniausiai jums nėra būdingos. O galbūt jūs esate kažkokiame tais trikampyje, nes tikrai gali būti, pavyzdžiui, šita moteris yra ta, kuri, pavyzdžiui, kažką gali nukirsti, dėti paskutinį tašką. Mes čia matome porą 2 žmonių, o čia mes matome 3 asmenis, kas indikuoja vėlgi meilės trikampį ir bandymą tą meilės trikampį išardyti ir pasilikti tik tais 2 poroje, taip. Antrąją savaitę vėlgi gali būti, kad vieną iš vyrukų arba vieną iš moterų reikia palikti, dėl to atsiranda pas jūs tas kardų šešetas, pavyzdžiui, palikimas to, kas gyvenime jums jau nebetarnauja. Tai vieno kažkurio, pavyzdžiui, partnerio reikia atsisakyti. O jeigu meilės santykiai jums neaktualūs, tai pirmąją savaitę, kaip ir sakiau, elementariai gali būti kažkoks tai šventimas, susitikimas. Antrąją savaitę pas jūs gali būti įsimylėliai, taipogi rodo pasirinkimą tarp 2 variantų. Vėlgi gali būti, kad jums reikės pasirinkti kažkokį tais vyruką, ar tai yra darbdavys,
galbūt gavote 2 pasiūlymus darbo, galbūt turite 2 variantus gyvenime, sakykime, pasilikti šioje šalyje ar keliauti į kitą, nes galiausiai vis tiek jūs kažką tais nuspręsite palikti. Na ir taipogi įsimylėliai yra pardavėjų korta, pirkimo pardavimo sutarčių apskritai korta. Tai gali būti kažkoksai tai įvyks pirkimo pardavimo sandoris pas jūs antrąją savaitę. Ir dėl to sandorio, pavyzdžiui, jūs persikraustote arba būtent dėl to pirkinio jūs kažkur tais keliaujate, kad tą prekę galėtumėt įsigyti. Tuomet trečiąją savaitę jūs turite vėl tą patį taurių karalių, kuris krito ir čia. Tai vėlgi situacija tęsiasi ir šį kartą mes turime šalia lazdų ketvertą, tai yra vėlgi pora, kuri bando sukurti savo bendrą kažkokį tai stabilumo fundamentą, taipogi tai yra būsto korta ir šeimyninių švenčių, tiek poros švenčių, tiek pavyzdžiui tėvų jubiliejus, bet poros šventės tai vėlgi vestuvės, sužadėtuvės, vaikelio gimimas, labai maloni korta. 2 žmonių korta, bet šalia vėlgi iškrenta lazdų penketas, konkurencijos korta. Vėlgi, kad ir ką mes bedarytumėm, toks jausmas, kad ožiaragiai kai kurie yra įsipynę į kažkokį tais meilės trikampį, nes vėlgi toks jausmas, kad yra pora, bet yra trečias asmuo, kuris bando stipriai aršiai konkuruoti dėl tos, pavyzdžiui, merginos širdies, o galbūt 2 moteris konkuruoja dėl vaikino širdies. Arba tiesiog, jeigu pas jūs nėra meilės trikampių, tai gali būti kažkokie tais konfliktai, argumentai, nesutarimai namuose dėl būsto reikalų arba būtent su savo antrąja puse. Trečiąją savaitę galite, intensyviai pasikolioti, kiekvienas stovės už savo tiesą ir bus sunku rasti kompromisą. O paskutinėje savaitė jums iškrenta monetų dama, tai jeigu esate moteris, greičiausiai tai būsite jūs, kadangi tai gali būti ožiaragis, mergelė arba jautis. Jeigu esate vyrukas, šalia savęs turėsite tokią moterį, jinai vėlgi bus arba žemė zodiako ženklo, arba dirbs finansų srityje, o galbūt jinai bus susijusi su jūsų finansais, pavyzdžiui, jūsų darbdavė, kuri išmoka jums atlyginimą. Arba tiesiog moteris šalia jūsų, kuri yra tokia labai šeiminiška, jai svarbu šeimos židinys, jai svarbu, kad žmonės, jos šeimos nariai būtų pavalgę, švariuose pataluose, šiltuose pataluose. Jinai nėra labai besirūpinanti jūsų emocinę būseną, bet tais pagrindiniais gyvenimo aspektais, kurie kuria tą saugumą, jaukumą, komfortą, jinai labai rūpinasi. Tai šalia jums iškrito 2 kortos, didysis arkanas šventikas ir lazdų 9. Galbūt kažkas planuojate vestuves ir jūs jau nuvargsite nuo to planavimo, kadangi šventikas vėlgi reprezentuoja religinės institucijas, bažnyčią, visus reikalus susijusius su bažnyčia, taip. Ir lazdų 9 rodo, kad vaikinas gyvenimo mėtytas yra labai pervargęs ir kas jam padeda nepasiduoti, tai šita lazda, ta atrama. O ta atrama būtent ir gali būti šita moteris, kuri padės, padrąsins, užmotyvuos, arba jūsų tiesiog praeityje sukauptos pamokos, kompetencijos, išmintis, kad neverta mesti kelio dėl takelio, kažkaip reikia užbaigti tą projektą. Tai kad ir kokia čia situacija paskutinę savaitę bebūtų, nebūtinai visi tuokiasi, taip, gali būti kažkokie tais kiti reikalai susiję su tradiciniam institucijom. Tradicinės tai yra tos, kurios pas mus yra nuo seniausių laikų, kaip universitetai, bažnyčios, arba tokios institucijos, kurios turi įtaką mums ir gali mus paveikti, tiek finansinės institucijos, bankai. Pas šitą žmogų yra šie 2 raktai ir nuo jo priklauso, ar jūs gausite tą raktą ar ne. Tai pavyzdžiui, galbūt jūs labai stengiatės viską paruošti, kad gautumėte paskolą. Ir tas procesas jūs vargins.
galbūt jūs ruošiatės stoti į kažkokį tai universitetą, aplikuoti. Na ir tas visas pasiruošimo procesas jau labai jūs vargina ir jau jūs iš paskutiniųjų šliaužiate, viską darote ir tikrai jaučiatės labai pavargę, taip? Kad ir kas bevyktų paskutinę savaitę, svarbu prisiminti, kad neverta mesti kelio dėl takelio, pabaikite tą etapą. Labai svarbus tas pastovumas, kad pasiektumėte to rezultato, kaip sakant, per kančias ir žvaigždės. Ir taipogi šventikas gali rodyti, kad pereiti tą sunkų etapą, jums svarbu šalia savęs turėti kažkokį tais mentorių, išmintingą žmogų, patyrusį žmogų, kurio galite paklausyti ir kuris jums padės per visą tai praeiti. Arba jūs galite jausti paskutinėje savaitę spaudimą, kadangi šventikas yra labai tradicinis žmogus. Tai jeigu jūs esate toksai asmuo, kuris jaučia, kad nelabai aš telpu į tuos tradicinius rėmus, tai šalia savęs galite turėti tokį tradicinį žmogų, kuris jums gali sakyti, nesiimk tos veiklos, tu mums padarysi gėdą, kaip kaimynai į mus žiūrės. Tai jeigu užeis kalba apie tokius dalykus, tai jūs galite būti labai labai išsekę paskutinėje savaitę būtent dėl tų ginčių su tuo žmogumi. Galbūt tai netgi bus, pavyzdžiui, jūsų mama ir tėtis. Ir tėtis jums sakys, pavyzdžiui, tokius pamokslus ir jums labai nusibos, jūs labai išsekins emociškai ypatingai. Tai visada kortos sako, kad padėkokite už nuomonę, bet visada kortos nori jums pačio geriausio, kad jūs gyventumėte taip, kaip jūs norit. Aišku, aukšta moralė turi išlikti, tai nereiškia, kad darom bet ką norim, taip, bet tas, kas nepažeidžia aukštos moralės, tai tikrai drąsiai imkite ir darykite ir neklausykite, ką šitas šventikas sako. Bet jeigu jūs jaučiate, kad tai ne jūsų situacija, kad jūs esate tradicinių pažiūrų, tai tuomet jums praeiti tą sunkų etapą, sunkią savaitę gali padėti kažkoksai tai mentorius, žmogus, kurį jūs galite paklausyti ir jisai jūs įkvėps. Tai gali būti tiek dvasinis kažkoks lyderis, tiek tos srities specialistas, kurioje jūs specializuojatės. Ir jūsų kovo mėnesio patarimui jūs ir iškritote, tai yra monetų karalius, būtent žemės stichijos vyrukas, ožiaragės, mergelė arba jautis. Šitas vyrukas yra labai praktiškas, žinutė mėnesių yra prisimti atsakomybę būtent už savo finansinę padėtį, už savo artimuosius. Bandykite kurti tą finansinį stabilumą, bet taipogi labai svarbu išlaikyti balansą, būti atsakingu už savo finansus, bet nepadaryti to savo pačiu svarbiausiu gyvenimo prioritetų ir nematyti nieko aplink. Taip, jūs turite atrasti tą balansą, kad reikia pasirūpinti finansais, bet jūs į juos žiūrite žemiškai ir labiau atsipalaidavus. Prisimti atsakomybę už kitus taipogi, taip, savo šeimos narius ar už savo vaikus, bet žiūrėti į gyvenimą labiau atsipalaidavus, taip. Ir jūsų mėnulio žinutė. Tikrasis pokytis įvyksta tada, kai aplinka lieka ta pati, bet pasikeičia tavo reakcija į tai, kas vyksta. Tai ožiaragiai jūs esate žemės ženklas ir žemės ženklai yra patys stabiliausi. Taip, žemė mažai juda, ugnis daug juda, vanduo daug juda, vėjas pučia, oras taip nestabilus, bet žemė yra pati stabiliausia. Tai yra jūsų pliusas, bet tuo pačiu, kai jums reikia keliauti į kažkokias tai naujas teritorijas, naujus vandenis, dažnai jums būna sunkiau negu kitiems. Jūs galite būti linkę pabambėti apie tai, nes tik taip jūs sugebate kažkaip perlipti per save, prisipratinti tą naujo gyvenimo etapo idėją, taip. Tai galbūt kovo mėnesis bus tas, kai jums šiek tiek reikės atleisti vadeles ir ramiau žiūrėti į kiekvieną situaciją, nebandyti visko visada kontroliuoti. Ypatingai retrogradinis Merkurijus rodo, kad ne viskas yra mūsų galioje ir kitų žmonių pastabumo sumažėjimas,
būtent gali ir trikdyti mum efektyviai ir greitai pasiekti savo tikslų. Tai vat pabandykite kovo mėnesį išlaikyti tas atsakomybės, bet ir tuo pačiu šiek tiek atsipalaiduoti ir pakeisti požiūrį į situacijas. Ypatingai tai lies būtent situacijas, kurios pas jūs yra antrąją ir trečiąją savaitę. Tie konkurenciniai dalykai, konfliktai kažkokie tais, taip, galbūt reikia jums pažiūrėti į tą situaciją su namiškiais iš kito kampo. Na ir vėlgi tas kažkoksai tai palikimas, kelionė, pasirinkimas, vėlgi galbūt reikia žiūrėti į tą situaciją iš kito kampo. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės kovo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, taip pat pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.